Labą dieną, sveiki sulaukę TET-TET kazino Lietuvos krepšinio lygos rungtynių tarp dviejų komandų, kurios yra skirtingose turnyro lentelės poliuose. 21-osis numeris, tai gana toks netikėtas sprendimas, o čia štai toks perdavimas ir pirmasis dėjimas iš viršaus žaidimo. Komandai atakuojant, čia iš trijų taškų zonos taiklus metimas 4:30 iki pirmojo kelnio pabaigos. Jimmy Baronas, sudėtingas metimas. Jimmy Baronas pelno jau 10-ąjį savo tašką ir... sekundžių lieka Nevėžio komandos atakai, sudėtingas metimas, o čia dėjimas iš viršaus. Karolis Petrukonis, jo manto didžiausias. Didžiausia privaluma yra gynyba, kovingumas, o čia dar viena puikiai galimybė. Jimmy Baronas laisvas iš toli, metimas netaiklus. Ir Drew Gordonas atkovoja kamuolį, pelno 2 taškus ir 61-62. Jimmy Baronas. Oi, štai taip, pametėtas kamuolys. Tokie skaičiai dega švieslentėje, likus 7 minutėms iki rungtynių pabaigos. Laimonas Kisielius. Akiplėšiškumo. O čia Julius Jucikas krauna kamuolį iš viršaus. 5 sekundės lieka šiai atakai, gražiai pralenda Džermeinas Lavas. Jis labai daug padarė Nevėžis, jau netgi 26. Gerokai per daug, o Tayloras Braunas padarė Džermeinas Lavas. 2 taškai, panašu. Taigi 56-92, toks yra galutinis rungtynių rezultatas. Sveikinimai Lietuvos rytoj, užuojauta Nevėžiui.